patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Labą dieną. Sveiki visi, labas Vaidai. Labas Algi. Ačiū, kad tu vėl čia ir įdėmiai tavęs klausom. Įdėmiai. Pradėsiu gal nuo to, kas buvo paveikta praėjusiu laido, kadangi mes ten kalbėjom apie tai, kas bus šią savaitę realiai vyko. Pristatyta kariuomenės vado vizija. Daugiau apie tai, aišku, ten ir PVGT posėdžio buvo atskleista. Tai nu, visą tai buvo daugiau mažiau žinoma praėjusiu savaitę, tiesiog nes norėjo kalbėti užbėgant įvykiams už akių. Bet, aišku, tie svarstymai, kurie buvo dėl antro mechanizacijos etapo tankų įsigijimo, tiesiog patvirtinama su, na, tokia pesimistinė gaida, kadangi tai taip ir išėjo per VGT posėdį, prezidento patarėjas nacionalinio saugumo klausimais. Tiesiai iš visi pasakė, kad neįkvepia tokie dalykai, neįkvepia todėl, kad viskas keliasi vėluoja į priekį dėl esamo finansavimo ir dėl būsimo finansavimo. Man tai netrodo... Čia kontekstas, atsiprašau, čia tas 10 milijardų apsiginimui. Ne. Čia kontekstas, čia praėjusią savaitę 10 milijardų apsiginimui, čia buvo tyrimas, o čia yra jau valstybės gynimo tarybos sprendimai, kuriuos priima dėl... Aš galvoju, jie susišaukia. Jie susišaukti gali, va čia irgi įdomus dalykas yra. Nu, ne tiesiogiai susišauks, bet kuriuo atveju, bet susišaukti gali... Ta prasme, kad šią savaitę tai, kas yra pristatyta, tankų įsigijimas būsimas ir antras mechanizacijos etapas su vykšiniam PKM. Jisai tiesiog vėluos, bandys spartinti, bet vat, pasakyti aiškiai, kad su tiek pinigų mes galėsime tai padaryti tik tai tada. Tas tada, tai yra data ta magiška slinkama 2030, bet ir iki tada yra, pirmiausia, kalbant apie divizijos pajėgumą, tai jis yra tik tai pradinis, daugelis žmonių painėja, nu, čia tas viešoje erdvėje kalbėjimas dažnai yra apie tą patį kalbą, bet nelabai suvokia žmonės terminų, kas yra pradinis operacinis pajėgumas ir kas yra tas jau pilnas operacinis pajėgumas, kai tu viską turi, gali kariauti. Turi ne tik tai nominalų pajėgumą, bet pilnai užpildytą žmonėmis, atsargomis, veikianti infrastruktūra yra personalas taip toliau. Tai pradinis pajėgumas 2030, kai yra pirmieji tankai, matyt kuopa, geriausiu atveju ir yra galbūt du batalionai, nes siekima realiai daugiau negu dviejų batalionų, bet čia kelias į trečią mechanizacijos etapą. Du batalionai vykšinių pėstininkų kovos mašinų, pasirinkimas aiškus yra padarytas, karinis patarimas yra aiškus, CV90 Švedijos. Nu, Švedijos vėlgi nominaliai, kadangi gaminti ją galima įvairiai, tai čia priklausys nuo to, kas mums gamins, nes tarkime, Slovakija užsisakė pas save, kadangi turi savo pramonę, tai ir pas save ir gamins, surinkinės, taip sakant, CV90, kokį mes modelį imsime, ar su tuo pačiu pabūklu, kurį turime ant vilkų, tai yra 30 mm Bushmaster MK44, ar 35 mm, kas keičiasi vėlgi kalibras, tada yra jau sviediniai kiti, vėlgi tos gamybos linijos problemos, o dabartinės problemos netgi su dabartiniais pabūklais, tiksliau ne su pačiais pabūklais, bet su amunicija jiems, jos yra, nu, taip ant ribos pavadinkime. Kai nu, užtenka dar koviniam rengimui, bet taip jau taip vos užtenka. Tai kol visi šitie amerikiečių sutarimai su amerikiečiais, kad galbūt čia Northrop Grumman'as čia na Lietuvoje statys gamyklą, ar tai bus nebūtinai gamyklą, arba galbūt greitai tai bus paleista linija 30 mm. Kol visa tai bus įgyvendinta, užpildyta, ar net iš rinkos įsigysime pakankamai, tol šitas klausimas visą laiką bus pakibęs. Ir pakibęs, aišku, tada vėlgi priklauso nuo, pakibęs klausimas yra ir dėl pačių pėstininkovos mašinų. Kada jos bus pristatytos, darybų klausimas. Kada bus pristatyti tankai, ar vokiečiai nesusimaus, nevėluos ir panašiai, į kurią mes eilės vietą stojame. Tai man toks įspūdis sudaro, kad šitas pesimizmas viešą erdvę išmestas dėl šitų vėluojančių terminų, bet nusikeliančių šiek tiek į vėlesnį laikotarpį, negu buvo optimistai kalbėjo. Kad iki 30 metų mes visą tai turime turėti pas save, nes nu, laikas spaudžia, neaišku, kad ten Rusija atsistatys, neatsistatys, mums reikia tai turėti, tuos pajėgumus. Ir spaudimas ta prasme, kad, nu va, žiūrėkit, mes dabar turėsime tik tai tada,
daug taškis dedamas, nebent kažkas tai pasikeis. Tas kažkas tai, nu, tai vienintelis kelias yra, aišku, skolintis. Tad atliepiant tą tyrimą 10 milijardų, 10 milijardų minimaliai, 15 realiai milijardų. Niekas iš valdančiųjų ir iš opozicijos apskritai apie tai nekalba Lietuvoje. Realistiškai, kad va, tokią sumą galima būtų pasiskolinti. Ir akivaizdu, kad iki tol, kol nebus suformuota valdančių koalicija, niekas apie tai rimtai neštikės. Nors turėtų, nors galėtų, aš labai norėčiau, kad apie tai būtų diskutuojama, bet, nu, žinant, mūsų kaimo problemas, tai yra pakankamai dėsninga, nebūtinai natūralu, bet dėsninga, ir vargu, ar kažkas tai pasikeis iki gruodžio. Gruodį galbūt bus pasirašyta sutartis dėl tankų, galbūt bus kažkiek tai ketinimų protokolų dėl C-90. Ir tada žiūrėsim, ar jau kitais metais bus galima kalbėti apie kažkokį tai aiškesnį, nes vėlgi biudžetą reikės priimti kitų metų, tai naujai valdančiai daugumai, kokia ta valdančiai dauguma bus, mes iki šiol negal nežinom, tai šią savaitę tik tai paaiškėja nugalėtai ir tada jau ne tik, kad prasideda darybos, bet realiai kontūrai tos būsimos valdžios formuojasi pakankamai aiškiai. Ir tada žiūrime, ar tie visi įsipareigojimai, kuriuos prisijėmė ar pagrindinė pozicinė partija dabartinė, kuri daugiausia surinka, tas socialdemokratai, ar konservatoriai, nesvarbu, kuri iš jų, ar ta kartelė toliau yra keliama, ar dedamas, tiksliau, traukiamas rankinis stabdis, ir prasideda ta pati dainelė, kad mums užtenka tiek, kiek yra, ir čia ko plėšytis, nes, nu, tada pradeda priešinti. Pažiūrėkime, kaip mokytai gyvena, pažiūrėkime, kaip pensininkai gyvena, panašiai ir toliau. Ir mes gauname tą patį, ką mes turėjome anksčiau. Bet prie ko aš linkiu, kad visi šitie įsigymai, kurie įvyks anksčiau ir vėliau, jie, aišku, tam tikrą reorganizaciją, tam tikros reorganizacijos, kuriuom neįneš, kadangi jau dabar kaip ir aišku, kad tikėtina bus steigiamas arba naujas batalionas iš viso, kalbant apie tankus, nes į Panevėžį niekas jo nenugrūs. Ta pati logika, kurią aš minėjau praėjusį laidoj, kad iš pradžių kaip ir logika atrodė normali, niekas to nekvestionavo, bet staiga vat, pasikeičia vadovybę ir galvoja, kad žiūrėk, mums reikia poligoną turėti arčiau. Prie Panevėžio tankų Ramino Gausaro batalionas važiuoti su tankais į, ar tai būtų Rūklą, kur neužtenka vietos, ar steigti šiaurėje poligoną, kur vėlgi nuo infrastruktūra, nauji terminai laikai, tai toliau neaišku kas, arba važiuoti į Pabradę pakankamai toli, tai vadinasi, reikia turėti arčiau, tas arčiau yra pietų, logiškai žiūrint Lietuvoje, kadangi yra Rūdninkai. Ar su Rūdninkais ir su Vokiečiais mes išsiteksim, vėlgi klausimas, labai daug tokių neaiškumų, reikia naujų treniruočių erdvių, visą tai buvo žinoma ir visą tai iki šiol žinoma, iki šiol nėra priimti normalūs tokie ryštingi sprendimai. Tai čia yra problema, bet kita ne problema, o kas liko nepasakyta dalis. Nes be šitų šarvo pajėgumų, ugnies ir manevro galios, kurios suteikė PKM ir tankai, dar yra tai, kas buvo vėlgi tame tyrime minėta, tai yra ilgoji ranka. Tu turi privalai turėti galimybes ir pakankamai tų galimybių suduoti priešui už savo teritorijos ribų. Ir čia yra du niuansai. Pirmas yra kiekis, tu turi turėti pakankamą amunicijos, tai reiškia gimlarsai, atakamsai, jų turi turėti, nu, tikrai šimtus. Mažiausiai šimtus tam pradiniam etape, kad tu galėtum pridaryti pakankamai žalos, kol neatvyksta sąjungininkai. Kad ir kaip ten besiklostų planai. Tai viena dalis. Kita dalis, tu turi turėti, na, politinę valią ir gebėjimą panaudoti tuos pajėgumus už savo teritorijos ribų. Ir čia yra klaustukas dėl to, kaip iš tikrųjų vis dėlto yra su mūsų HIMARS, kurie atkeliaus jau kitais metais ar dar kitais metais. Ar mums nebus taikomi tie patys ribojimai kaip ir ukrainiečiams. Čia yra klausimas, kuris tikrai, galiu pasakyti, kad neturi to optimistinio atsakymo. Jisai gali turėti, bet jis nebūtinai turi. Mhm. Palikime taip pakabintą šitą klausimą. Taip kaip ukrainiečiams yra taikoma, taip ir gali būti ir lygiai taip pat ir mums taikoma su tais pačiais HIMARS. Ir lenkams, ir latviams, ir estams, ir taip toliau. Realioje situacijoje galima sakyti, kad niekas nežiūrėtų, jeigu yra šalis agresorė, jinai puola ir mes smogiam atgal, kad mažai nepasirodytų, bet yra visokių niuansų. Ir tie niuansai yra tos pačios situacijos, kai tu vengi provokuoti, vengi eskaluoti, eskalacijos valdymas įsijungia aukštesniuose lygiuose, Vašingtone ir panašiai, ir tas prasideda žaidimas, na, ne katės pelės, bet kas pirmas.
Jeigu tu matai, kad priešais prieš tave telkia pajėgas ir tu spėji, kad jos bus panaudotos, čia mes perėsim prie kitos temos greitai, ką tu tokiu atveju darai? Ar tu suduodi prevencinį smūgį, rizikuoji iššaukti dar daugiau, ko galbūt priešas nedarė, jisai dar bando tave tik tai išprovokuoti ir, ir grasindamas vien tik tai gale, bet neketindamas jos panaudoti. Tu jį išprovokuoji karo ir tu esi iš esmės agresorius, kaip ir kaip paradoksaliai tai beskambėtų. Izraelio situacija, kiek kartų Izraelis tai darė, ar tu vis dėlto teisingai pasielgi, nes kitu atveju tu džentelmeniškai lauki, kol priešas tą pirmą žingsnį tavo teritoriją įžengia, nu tada jau tu gali, suduoti, bet per tą laiką priešas tavo HIMARS'us gali sumedžioti. Tai čia yra vėlgi tas kitas aspektas, yra dėl to leidimo, bet su tuo leidimu gali būti susiję irgi įvairūs kitiems modernizacijos, kuriomis etapams skirti įsigymai. Galiu pasakyti taip, kad galvojama apie 300-500 km nuotolį. Tai yra virš atakamsų nuotolis. Kokiomis priemonėmis tokį efektą sukurti, norint smūgiuoti tokiais atstumais? Čia yra klausimas. Tu gali iš to paties HIMARS'o paleisti prizm raketą, bet tau reikia ją turėti, tau reikia leidimą turėti ją turėti, tau reikia įsigyti, tau reikia vėlgi tą patį kiekį, o mes dar tik tai kalbame apie atakamsus. Tau reikia žvalgybos priemonės turėti visus įgalintojus, kurie galėtų tokį smūgį apskritai suduoti. Tai čia yra daugybė dalykų, kuriuos tau reikia turėti. Bet noras pageidavimas iš viso šito karo, jisai, pavadinkim taip, egzistuoja Lietuvoje, sprendimų priėmimo grandinėje, pavadinkim taip. Ir kokomis priemonėmis tai bus pasiekta, ar tai būtų HIMARS'ai, ar jeigu iš tikrųjų tie ribojimai egzistuotų, tai galėtų būti kiti efektoriai, kiti pajėgumai iš kitų šalių. O čia irgi klausimas. Ir kai mes keletą kartų žiūrime, na taip, būtiškai kalbėdama, kodėl mes renkame, mes tarkime, vokiečių tankus, o ne korėtiškus tankus. Mhm. Nes jie greičiau pristatymo terminai būtų su korėtiškais, va lenkai pasirinko, kodėl mes negalime to paties daryti. Daugybė argumentų tada yra prieš. Skirtingos technologijos, integravimas, visi kiti iššūkiai, kurių lenkai beje irgi taip pat iki šiol nebūtinai išsprendė ir nebūtinai išspręs artimiausių metų. Bet galbūt tai gali būti, vėlgi priklausytų nuo daugelio veiksnių, toje pačioje ir Amerikoje, neaišku, kaip ant ten su valdžia ir su sprendimų priėmėjais, ir su tos pačios Pietų Korėjos, nebūtinai Pietų Korėjos, bet tikėtina, kad vienintelis kol kas šaltinis realus yra Pietų Korėja. Kalbant apie tuos 100 km nuotolius salvinių ugnies sistemų, ypač balistinių sistemų, ką jie vysto, ką jie turi, ar jie gebėtų pagaminti, ar mes gebėtumėm tai integruoti, ar mes gebėtumėm tai laiku priimti ir palaikyti vėlgi tą pačią logistikos grandinę. Ar mes tai darytumėm su lenkais ar be lenkų. Čia yra daug tokių spėlionių, bet pamąstymų tokių yra. Nes pamąstymai gali būti ir į kitą pusę, kad nebūtinai mums reikalingos būtent balistinių raketų sistemos. Galbūt tai galima pasiekti tą patį efektą su dronais, kurių be pilotinės sistemos ar savižudžiais dronais, bet kurie smarkiai vystosi, kurie dabar Rusijoje jau šimtais ir virš tūkstančio kilometrų suduoda smūgius jau kurį laiką. Ir tikimybė, kad dar po metų kitų, ar žiūrint į ilgesnę perspektyvą, nes vis tiek įsigymai planuojami ilgesnėje perspektyvoje, kad jie taps, sukurs tokius efektus, gebės kurti tokius efektus, kad galbūt tas apsimokėjimas pavadinimas, tas apsimokėjimo veiksnys mums bus būtent žiūrint į tas technologijas. Ar tai būtų ukrainietiškos, ar nebūtinai ukrainietiškos, bet kuriuo atveju mes savo negalime leisti tokių, na, ne tik malonumo, bet tokių gebėjimų, kuriuos ukrainiečiai turi ir turės. Tai yra oro pajėgas. Mes tokių neturės, mes galime tik tai sąjungininkais remtis. Vadinasi, mes galime smogti tik tai iš sausumos, paleisdami tas sistemas, kad ir kokios jos būtų. Ar tai būtų balistinės raketos, ar tai būtų dronai, kurie lekia šimtus kilometrų ir jie geba įveikti po keliarių metų būsančią Rusijos oro gynybos sistemą. Čia yra klausimas ateičiai. Bet kuriuo atveju iš viso to, ką pasakiau dabar, yra problema akivaizdi, nes pasitikėjimas tokio atveju amerikiečiais smarkiai krenta. Jisai nebūtinai egzistuoja, jisai galbūt teoriniame lygmenyje,
yra, bet tu, jeigu tu dairaisi, vien signalizuoja, kad tu dairaisi kitą pusę, tu jau gali sakyti, kad tu sukeli klausimą amerikiečiams, ar mes jais pasitikim, ar mes jiems pasitikim. Tam yra, aišku, labai logiškų priežasčių, ne tik tai, kas siejama su rinkimais, tai kas bus jau visai greitai, vėlgi bus perinamasis laikotarpis, kuris gali būti turėti įvairių pasekmių, tarkime, jeigu Haris laimė, tai tas perinamasis laikotarpis gali būti švelnesnis, nes tai iš esmės, na, vis tiek ta pati administracija keičiasi, tik tai žmonės, galbūt sprendimų premijai patarėjai tose grandise eina jau kiti ir jie sausio mėnesį oficialiai pradėti pareigas ir per tą laiką kažkokių tai dramatiškų pokyčių nevyksta. Jeigu tai Trumpo komanda, tai mes puikiai suprantame, kad gali būti visokiausių niuansų, trikdžių jau tame periname laikotarpyje, o jau nekalbant apie tai, kas bus po sausio mėnesio. Ir net ir šitų dviejų, renkantis iš šitų dviejų, ne tai, kad mes renkamės, bet turint omeny, kad kažkas tai iš šių dviejų laimės rinkimus ir turės savo pasiekmių, net ir dabar su dabartinė administracija, kai vaizdu, kad yra sukelta labai daug, kilė labai daug nepasitenkinimo iš to, kaip žinutės iš administracijos išeina, kalbant, dažniausiai tai yra apie ukrainiečius, nuo leidimo, tiksliau draudimo smugiuoti Rusijos gilumoje, iki informacijos nutekėjimo. Kaip, nu čia irgi yra vienas būdų spausti, klasikinis būdas, aišku, spausti savo draugus, sąjungininkus arba priešus, tai yra nutekinti informaciją. Taip kaip amerikiečiai darė prieš atvirą Rusijos invaziją, nutekindavo žvalgybinius duomenis, žiūrėkite, taip Rusai kaupė pajėgas, mes viską matom, štai jums duodam ant stalo, dar žiniasklaidą nutekinam, pareigūnai kalba, spėja taip toliau. Pastarasis atvejis, kaip Izraelio tariamus ar tikrus planus nulykino amerikiečiai ir nulykino tiesiai iš Pentagono. Tas lykas vėlgi priskiriamas ant tokiai vienai veikėjai, kuri yra Irano kilmės, turi aukščiausią įslaptinimo lygį, gali prieiti prie aukščiausios įslaptintos informacijos. Ir ar jinai čia padarė, ar ne jinai tai padarė, bet kuriuo atveju iš Pentagono lykas šitas buvo. Ir ar tai buvo tyčia, ar tai buvo bandymas, na, kažkaip tai apgauti, apžaisti, ar tai buvo iš Izraelio spaudimas Iranui tam tikrą prasme. Sunku pasakyti, vertinant pastarųjų kelių metų kontekstą, kaip amerikiečiai iš tikrųjų lykindavo informaciją į viešumą, ypač kalbant apie būtent ukrainiečius. Mes paminam prieš kontrpuolimą, kiek išėjo informacijos tokios, nu, neviešintinos apie tai, kokios pajėgos yra kaupiamos, rengiamos Ukrainoje, tos detalės, kurios buvo pernelyg jautrios, kad jos būtų tyčia paviešintos. Lygiai taip pat ir dabar, nu, tiesiai šviesiai pripažįstama, vieša paslaptis, okay, kad Izraelis turi branduolinius ginklus, bet savo balistinės raketas, Jericho 2, kurias išbarsti labiau pastaruoju metu po šitų atakų, po Irano atakų, kad jos netaptų lengvais taikiniais, o jos tikėtina yra su branduolinėmis galvutėmis. Tai nu, matyt, kad vargu ar norėtų amerikiečiai viešai apie tai kalbėti. O administracijų, kad tenais yra įvairių žmonių, kurio turi įslaptintą informaciją, tai būtų kontraktininkai, kaip anksčiau yra Amerikoje buvę, su savo idėjami žmonės, ar tai yra rusų agentai, kaip, pavyzdžiui, Snowdenas, kuris, ar tas pats Assange'as, tai nėra, aišku, niekada nebuvo Amerikos net nei samdomas darbuotojas, nei kažkas tai, bet jisai gavo prieigą iš vėlgi iš amerikiečių kario. Ta informacija, kuri buvo paviešinta ir sukėlė didžiulį skandalą, nors ten, tiesą pasakius, nebuvo jokio skandalo, buvo interpretacijos, dėl ko buvo kilęs skandalas, kalbant apie Assange'ą, kalbant apie Snowdeną, tai taip jisai buvo darbuotojas ir tai, kai jisai paviešino, buvo milžiniška žala padaryta, neveltui jisai sėdė Maskvoje, tikiuosi, kad jis ten pakratys kojas. Ar padauginęs kažko, tai ar vis dėlto sulauks keršto. Bet kuriuo atveju tų tokių idėjinių lykintojų, kurie lykina informaciją, jų gali iš tikrųjų būti ir tas pasitikėjimas amerikiečiais visada yra stiprus, bet visą laiką sugeba susviruoti. Ir čia mes turėsime problemą ir dabar mes jau netgi turime problemą, kai periname prie šitos Šiaurės Korėjos temos. Akivaizdi šios savaitės tema, na, tema, tai nepavadinsiu tema, tai yra isterija ar atryda tikra, kuri kilo dėl to, kad Šiaurės Korėjos kariai pasirodo Rusija ir mes visi žinome, kur jie nukeliaus. Nu, kaip ir vieša paslaptis, bet tada atsiranda
būtent tą isteriją, kągi tuo daryti, kodėlgi jūs nieko nedarote, jūs, Amerika, vakarai, bendraja prasme, kogi jūs stebite, žiūrite, viskas aišku, kur jie keliaus. Ir amerikiečiai teisinasi, ne tik amerikiečiai, aišku, nes NATO vadovas buvo paklautas apie tai naujasis. Bet kągi jūs ketinate daryti, kodėl jūs nieko nedarote. Taigi va, žiūrėkite, akivaizdu, kad Šiaurės Korėjos kariai treniruojasi jau dabar jau Rusijai, nuo 1000 iki 2000, iki 12 tūkstančių įvairūs ten tie skaičiai, kiek ten ko rengiama. Ir visi jie nukeliaus į Ukrainą, pasileista buvo propagandinė dezinformacija kampanija iš tų pačių ukrainiečių, kad jau 18 kuriečių pasidavė į nelaisvę. Nu, iki tokių absurdų ir tas spaudimas, kodėlgi jūs nieko nedarote, pasiekė iš tikrųjų irgi tą patį absurdo lygį. Todėl manau, kad reikia labai ramiai keliais punktais pasižiūrėti vis dėlto, kas įvyko ir kas vyksta ir ką mes iš tikrųjų žinom. Tai va tas iš tikrųjų tikėtinas ir lauktas Šiaurės Korėjos sprendimas, apie kurį mes esame ir čia kalbėję, arba per nuotolį kalbėjome mažiausiai vieną kartą, kad Šiaurės Korėjos kariai gali pasirodyti karo veiksmų zonoje, pirmiausia kalbėta apie inžinierius. Jonas Omanas, kuris čia yra buvęs, kalbėjo irgi apie savo įrašą rašę, kad jau anksčiau buvo pastebėta, tikėtina, kad buvo žvalgomosios grupės. Tai yra visiškai natūralu, jeigu tu ketini įsitraukti, tu, aišku, ištyri visą aplinką, tu pasižiūri, kur tau gali tekti kariauti. Ir viso šito susitarimo su Rusija išsipildymas, jisai vyksta dabar vat, prieš mūsų akis. Ir kadangi vyksta jisai pakankamai atvirai, nes įslapstant, visi tie video įrašai, kurie eina iš Rusijos dalinių, kur telefonais filmuoja atsitiktinai ar neva atsitiktinai, vėl gali būti savotiška psichologinė operacija spaudimo, kai rodomi tie kuriečių kariai, pasipila vėlgi, vien iš to prasideda vertinimai, kas ten iš tikrųjų vyksta, pasižiūrėkite juos, tai nuo tų bairių apie tai, kokie yra alkani išbadėję Šiaurės kuriečiai, tik tai pirmai pastaikus progai pabėgs į ukrainiečių pusę, nes jie ukrainiečiai jau padarė jiems ir vaizdo įrašą su karo belaisvus, stovyklos aplinka, važiuokit maistas 3 kartus per dieną, nu, praktiškai galima pasakyti, kad šūnienas gausit, nu, visus stereotipus galime jungti, absurdiškus. Hihihaha, nuo visų šitų hihihaha iki istorijų apie tai, kokios sužvėrėjusios, lojalios, aklai, pasitikinčios bet kokiu vadovybės sprendimu ir pasiruošusios žudyti yra Šiaurės Korėjos specialiosios pajėgos, kurios iš tikrųjų yra siunčiamas. Tai ramiai galima pasakyti, mes nevelnių nežinome, kokios tam pajėgos yra siunčiamas. Yra daug teiginių apie tai, kas tenais yra siunčiama, bet ne vieno kol kas aiškaus faktų. Nei iš tų vaizdo įrašų, nei iš tų pranešimų mes nieko negalime susidaryti. Ar tai bus inžinieriai, ar tai bus specialių operacijų pajėgos, ar tai bus tiesiog mėsa, taip kaip nu, optimistai tikisi, kad na, tai ką šitie, keli tūkstančiai, net 10 tūkstančių, tai čia kelios savaitės ir iš jų nieko neliks ir tiesiog patranko mėsa. Nebūtinai patranko mėsa, jau kalbant apie specialių operacijų pajėgas. Kadangi mes nežinome, kas tenais bus, todėl tos spekuliacijos yra labai taip į lankas einančios. Ir todėl apie tai neverta net per daug kol kas kalbėti, kol nebus aišku, kas tenais bus. Tikslas, jeigu tikslas aiškus yra, tai yra pasiųsti pačius karius į karo veiksmų zoną. Karo veiksmų zoną, čia yra labai svarbu. Tai, savaime tai yra, aišku, daug kas dabar sako, na, tai čia yra provokacija, tai čia yra eskalacija, nu, tai pasakyti nieko nepasakai iš esmės, nes taip viena vertus Azijos valstybė siunčia savo karius į Europą, iš esmės Europą, kariauti prieš Europos valstybę. Aš nepamenu tokio atveju, kai tai būtų buvo, va, tai va, būtent atvirai, ten pavieniai gali būti asmenis, taip, bet kai valstybė siunčia, kad ir kokį nebebūtų savo karius, ar tūkstančius karių kariauti, į Europą karinio konflikto, na, atvirkščiai juk yra buvę. Tas pats Korėjos karas, kai ne tik tai amerikiečiai, bet ir iš Europos šalių, didelė dalis iš tikrųjų Europos šalių yra kariavusios Korėjos kare, daug kas taip pamiršta. Ir mes čia turime tą precedentą, ir karas tikėtina vyks, vėlgi mes čia tą prielaidą, tą kelmę, pagrįstą prielaidą, kad dabar tie, kurie treniruojasi tenais Rusijos tolimuose sertuose, čiukučiukų traukiniais arba lėktuvais nuskraidinami prie sienos ir tenais pradeda kariauti. Bet tenais, tai kur pradeda kariauti, vėlgi mes nevelnio nežinom. Ar jie pradeda kariauti toj pačioj Kurskos, tie kurie yra Rusijos teritorijos dalis. Ar jie ten tik tai stebi, ar jie yra kariauja tik tuo moment, kai yra patys. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.